šimtamečiai medžiai slepia Noriūnų dvarvietę. Seniūnijos centrą prie Kupiškio, Panevėžio plento. Parke, kuris leidžiasi į kairiakrantį Levens slėnį, auga balzaminiai kėniai, europiniai maumedžiai, pilkieji riešutmedžiai, girdėti mažo upelio, kriokšlio čiurlenimas. O šiandien mes viešime Noriūnų bibliotekoje. Ką įdomaus galime Noriūnuose ir jų apylinkėse pamatyti, mums padės sužinoti bibliotekininkė Irena Gasparonienė ir jos talkininkai Eimantas, Vesta, Lauryna ir Emilija. Taigi, keliaukime kartu. Kas gali pasakyti, kad jis buvo skirtas? Toks apolus. Gyventi jis tinkamas? Ne. Ar tikrai? Ne. Nu, langų kiek jūs matot? Duris matoma, o langų? Jeigu aš pasakysiu, kad tai buvo šaldytuvas. Nuskaitę QR kodą sužinome, jog iki 19 amžiaus pradžios dvaro sodyboje stovėjo nedideli klasicistinio stiliaus rūmai. Venslovavičiams valdant dvaro seniai pastatai buvo perstatyti. Prancūzų architektas suprojektavo, o vietiniai meistrai pastatė naujus rūmus. 1923 metais dvaras parduodamas buvusiam įgaliotiniui ir nuomininkui, Jonui Adomavičiui, Adomoniai. Buvęs kumetynas. O kas tai yra kumetynas? Eimantas nežino. Kumetynas yra bendrabutis. Bendrabutis. Tai labai senas bendrabutis. Kumetynė gyveno dvaro darbininkai. Kumetynas – akmens mūro pastatas, puoštas akmens mozaikais. Iš akmenėlių sudėliotas gėlės paukščiai. Baudžiavos laikais čia gyveno apie 200 kumečių. Vienuolyno istorija pradedama skaičiuoti nuo 1676 metų, kuomet Lauryno Mykolo Otulanovickio finansiškai remiami čia apsigyveno pirmieji dominikonų vienuoliai. Čia veikia jų seminarija ir parapijinė mokykla. Buvo didelė biblioteka. Vienuolyną sudaro trys korpusai statyti skirtingų laikų, bei prie jų susiformavęs kiemelis su ūkiniais pastatais. 1858 metais vyskupas Valančius per vizitaciją įsteigė vieną pirmųjų Lietuvos blaivybės brolybių. Dar šis tas iš bažnyčios ir vienuolyno istorijos. Čia matot, dar kartą mums primena, kad pakrikštytas architektas Laurynas Gucevičius. Palėvinės švento Dominikono bažnyčia įsikūrusi Levens dešiniajame krante. Savo istoriją skaičiuoja nuo 1676 metų. Tai baroko stiliaus architektūros paminklas. Bažnyčioje įrengti 8 vėlyvojo baroko ir rokoko formų dirbtinio marmoro altoriai, gausiai puošti skulptūromis bei lipdiniais. Aukštų medžių, baržų ir užuolų baivanai turi. O daug gražiausia, kad pats gražiausias, pats seniausias užuolas Kupiškio rajone baivanų užuolas. Ir nustota mokslininkai per grįžį tų užuolų pagal rievą skaičiovo, kad paveik 1000 metų. Tai senėlis, tai senėlis. Prižiūratas, aptvartas tas užalas žolės ir po šiai dienai. Ait reikia ir nulinkt galvų šitom senėliai.